Oho! Ne. Kas bus? Na ir taip, vat iš šitų sistemų TCP protokole galima nutiesti ryšio tiltą. Ir ryšio tiltas yra labai sudėtingas ir svarbus standartams įvairiems. Ir šitiem yra laba diena, vadinas. Medija. Na ir į VPK. Jeigu norėtumėte sudaryti strategiją, tai kuriam laikui ją sudarytumėte? O jei tai būtų kalbos strategija? Išeities taškas. Lietuvių kalbos projektus įvykdysime per 5 metus. Ar tikrai pasaulis bus toks, kaip mes jį įsivaizduojame dabar? Šiuo metu Lietuvos kalbos kompiuterizacijos lygis yra nelabai nutolęs nuo to žingsnio, kurį padarė pirmieji kompiuterininkai prieš 20 metų. Šriftai, klaviatūros, lokalizavimas ir taip toliau. Ką reikia daryti, kad žengtume panašaus dydžio žingsnį kaip pirmieji kompiuterininkai? Kaip organizuoti veiklą, kad būtų galima ne tik užsisakyti.